Sveiki, esu dėstytoja Virginija. Mėgstamą darbą dirbu jau 10 metų. Stengiuosi būti geras pavyzdys studentams ir perduoti jiems reikiamas žinias. Domiuosi kalbos kultūra. Dažnai lankausi Valstybinės lietuvių kalbos komisijos svetainėje www.vlkk.lt. Norėčiau jums trumpai papasakoti apie šios svetainės paskirtį, funkcijas ir galimybes. Juk jei moki žodį, žinai kelią. Į naršyklės adreso laukelį įveskime adresą www.vlkk.lt. Esame pradiniame Valstybinės lietuvių kalbos komisijos svetainės puslapyje. Šioje svetainėje galima konsultuotis kalbos klausimais arba iš karto sužinoti atsakymą kalbos konsultacijų banke, dėl terminų tikslintis terminų banke, diskutuoti su kitais svetainės lankytojais, siūlyti naujus pakaitus svetimžodžiams. Nemokamai parsisiųsti originalų lietuvišką šriftą Palemonas. Apsižvalgykime. Viršuje per vidurį matome svetainės naujienas. Kiek žemiau – diskusijas. Dešinėje – paieškos laukelį. Tai labai patogus svetainės įrankis. Į paieškos laukelį įvedę norimą žodį ar frazę, atsakymo galėsime ieškoti svetainėje, konsultacijų ar terminų banke. Pavyzdžiui, norėčiau sužinoti, ar svetainėje kas nors rašoma apie lietuviškas kabutes. Į paieškos langelį įrašau kabutes ir spaudžiu ieškoti. Kaip tik matau antraštę. Lietuviškos kabutes yra savitos? Nuspaudusi antraštę, sužinočiau apie lietuviškas kabutes. Tačiau grįžtu prie paieškos laukelio. Šį kartą noriu patikslinti, ar tinka vartoti žodį laimas. Pasirenku ieškoti iš karto konsultacijų banke. Spusteliu ieškoti. Rezultatai pateikiami jau konsultacijų banko skyriaus aplinkoje. Sprakteliu rastą nuorodą. Rezultatai pateikiami itin greitai. Terminas laimas yra nevartotinas. Šį vaisių siūloma vadinti žaliaja citrina. Dėmesį patraukia žymės. Renkuosi maistas, kad pamatyčiau daugiau su šia tema susijusių konsultacijų. Taigi, man siūloma sužinoti, ar vartotini žodžiai prėskas, suflė, ar galima sakyti kiaušinienė su bekonu, kaip kirčiuoti žodį keptuvė ir taip toliau. Į konsultacijų banką dar galima patekti per pagrindinį svetainės meniu puslapio kairėje. Spustelėkime meniu punktą Konsultacijų bankas. Atsiveria jau matytas puslapis. Paieškos laukelėje galima įrašyti abejonių keliantį žodį ir prireikus susiaurinti paiešką, kad jo būtų ieškama tik klausimuose ar tik tarp antraštinių žodžių. O jei sistema nerado atsakymo, tada drąsiai pildome formą užduoti klausimą, kuri yra puslapio apačioje. Tai reikia rašyti savo vardą, elektroninio pašto adresą, klausimą ir spustelėti siūsti. Atsakymo elektroniniu paštu galima sulaukti tą pačią ar kitą dieną. Na, grįžkime ir spragtelėkime rastą nuorodą. Taigi, sužinau, kad atvirlaiškis yra taisyklingos darybos daiktavardis. Jei turėčiau komentarų šiuo klausimu, galėčiau juos lietuvių kalbos komisijai surašyti čia pat, nurodžiusi savo vardą, elektroninio pašto adresą, apsaugos kodą. Įrašius komentarą spaudžiama siūsti. Meniu konsultacijų banko skyriuje dar randame skiltis. Ar žinote, kad ir ar tiesa, kad? Čia galima sužinoti tikrai įdomių dalykų. Pasirinkime vieną iš jų ir spragtelėkime pavadinimą. Atveriamas naujas langas su straipsnelių pavadinimais ir trumpais aprašais. Norėdami skaityti visą informaciją, spaudžiame pavadinimą ir skaitome straipsnelį. Dabar pagrindiniame meniu paspauskime nuorodą Terminų bankas. Štai jau esame Lietuvos Respublikos terminų banke. Tai norminių lietuvių kalbos terminų bazė, kurioje galima rasti terminų iš žodynų ir teisės aktų. Čia pateikiamos terminų apibrėžtys, sinonimai, atitikmenys kitomis kalbomis. Įdomu, ar žodis serveris turi lietuvišką atitikmenį. Taigi, į laukelį įvedu šį terminą.
Varnelė pažymiu, kaip jo ieškoti. Jei rezultatų būtų per daug, galėčiau pasirinkti sritį, statusą, pažymėti, kurias straipsnio dalis rodyti. Dabar iš karto spaudžiu ieškoti. Štai ir paieškos rezultatai. O, jų net 14. Keliauju žemyn. Termino serveris statusas nurodytas kaip teiktinas. Galiu jį drąsiai vartoti. Noriu atkreipti dėmesį, kad neįsidiegę Palemono šrifto, kirčiuotų raidžių nematytume. Užvėrę terminų banko puslapį, grįžkime prie pagrindinio kalbos komisijos svetainės meniu. Spragtelėkime pirmąjį punktą nutarimai. Atveriamo sugrupuotų dokumentų sąrašas. Pastebėjus dominančią nuorodą, tereikia ją spragtelėti. Pavyzdžiui, man įdomios tarties ir kirčiavimo rekomendacijos. Dešiniau esančioje lentelėje matome papildomą tarties ir kirčiavimo rekomendacijų sąrašą. Radę reikiamą nuorodą, pelės žymeklius spragtelėkime ją. Dabar po lentelę matome kalbos komisijos sprendimus pasirinktą temą. Dar vienas naudingas menių skyrius – didžiosios klaidos. Spaudžiame ir matome pagal kategorijas suskirstytas didžiąsias klaidas. Naudojimosi sąrašų principai yra tokie pat, kaip skaitant nutarimus ar konsultacijų banke. Apie tai jau pasakau, nebekartosiu. Tiesiog iš sąrašo pasirinktume kokią nors nuorodą. Iš skyriaus šriftas Palemonas galėsite atsisiųsti originalų lietuvišką šriftą. Pamatysite filmuką, kaip jį įdiegti į operacinę sistemą Windows Vista. Skyriuje programos galime sužinoti apie valstybinės lietuvių kalbos komisijos vykdomas programas. Visa informacija yra patogiai suskirstyta. Liko neaptartos tik kelios pasirinkčių juostos skiltys. Tai tos pačios naujienos. Viena iš jų – naujienos, kurias matėme pradinėme svetainės puslapyje. Tik čia jos suskirstytos. Bene aktyviausias svetainės skyrius – diskusijos. Atvėrę jį, matome diskusijų temų sąrašą. Jei aktualios temos čia dar nėra, galima ją patiems pasiūlyti. Tai reikia nukeliauti žemiau temų sąrašo ir užpildyti žvaigždutėmis pažymėtus laukelius. Įrašyti vardą, siūlomą temą, apsaugos kodą ir nuomonę. Viską užpildę spaudžiame siūsti. Jei diskusijų sąraše yra tema, kurią norite pasisakyti ar sužinoti kitą nuomonę, spragtelėkite temos pavadinimą. Bus atverti visi pasirinktos diskusijos komentarai, o žemiau laukelis skirtas jūsų nuomoniai. Dabar iš menių pasirinkime skyrių apie mus. Čia rasime ne tik kalbos komisijos kontaktinius duomenis, bet galėsime sužinoti ir jo struktūrą, istoriją, metų planus, teisės aktus, pagal kuriuos ji dirba. Paskutinis pasirinkimas – nuorodos. Čia rasime naudingų su lietuvių kalba susijusių nuorodų į svetaines, veikiančias tiek Lietuvoje, tiek užsienyje. Taip pat pateikiama žodynų nuorodų. Tikiuosi, kad mano patirtis bus naudinga ir jums. Gerbkime gimtąją kalbą. Sėkmės!